Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pilys. Rujena. 13 amžiuje Livonijos ordinas Rujenos krašte pastatė pilį ir Švento Baltramiejaus katalikų bažnyčią. Miestas istoriniuose šaltiniuose pirmą kartą paminėtas 14 amžiuje. Rujenos pilį nekartą puolė Rusijos kariuomenė vadovaujama Ivano III, Ivano IV ir Petro I. Livonijos karo metu pilį 560 užėmė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenė. 563 metais Švedijos kariuomenė, o nuo 573 iki 8 ją valdė Livonijos karalius Magnus. 582 pilį įsigijo Jurgeno von Farinsbacho šeima, vėliau tapusi Cėsių vaivada. 601 prasidėjus Lietuvos, Lenkijos ir Švedijos karui pilį užėmė švedų kariuomenė. Per didįjį šiaurės karą 704 pilį užėmė Petro I kariuomenė, po to pilis buvo sugriauta ir niekada nebuvo atstatyta. 1807 metais miesto spaustuvėje pastorius Gustavas von Bergmanis išleido pirmąjį latvių liaudies dainų rinkinį. Liepsnoja, dega dvaras, liepsnoja ir tegų, savį artojus varo ir šaudo tarp vagų. Ant lingės lingų, palinkusi galva, linguoja beržo lingė, našlaitė Lietuva. Mes ją kaip saulę nešiam ant žybančių kardų, istorijon įrašėm gražiausiųjų vardų. Išėjom vyžon, toli už Dauguvos, išėjom ir negrįžom, kiti užaugs kovos. Kardais didžių nuskirtę, nesimeldėm klupom, sutikom narsus mirti, krūtinėm atlapom, ant lingės lingų, palinkusi galva. Gyvuoki nemirtinga, motulė Lietuva, polių širdis